FM. Gerai, vėliau, tai apdovanojimai, apdovanojimams ten apdovanosite jūs ne popsines grupės, kaip suprantu, o grupės, kurių radijas Lietuvoje negroja. Daugiau mažiau nei radijas, nei televizija negroja. Iš viso ilgo sąrašo žinau labai nedaug. Žinau grupę Žalvarinis, yra kurie mane nustebino dėl savo narių stiliuko. Ten yra tokios merginos, kuriuoms yra 23 metai, o man jos atrodo kaip 45. Tai vat, aš jį įsiminiau labai grupę Žalvarinis. O, jau čia neįžiūrėjau. Ne, dabar jau pasikeitė tos narės, tai dėl to galiu sakyti. Buvusios narės šitaip. Atjaunėjo. Tas jaunas. Tada bus daug kitų grupių. Pavyzdžiui, Banda Zeta. Kas čia? Jo, Banda Zeta tai tokia kaip balkaniška tokį folk. O, šitą patiks man. Kažkokį stilių groja. Nu, čia kaip Kusturicos filmuose, ne? Nu, jo, kažkaip. Super, labai gerai. Tokius mėgstu aš. Tada My Favorite Gun. Čia irgi iš Eurovizijos girdėta gal tokio? Nu, nelabai. My Favorite, favorite Gun iš tikrųjų buvo, jie turėjo vokalistą Justą Lapatinską, bet dabar jie išsiskyrė, tai, bet surado naują vokalistą, tai bus kaip ir premjera tokia, ar apdovanojamas naujo vokalisto. Supratau. Iš esmės, jo, muzikantai tai groja su daugo iš My Favorite Gun, tai ir su Marijonu, ir su Skempais. Jo, bet jie girdėti, dėl to aš sakau. O tu, Viliuks, dar yra toksai kaip reperis, ar jau šito projekto rinė? Jo, bet jis dar miega. Bet dar miega, supratau, okei. Okay. O kada laukti, kad atsibus kažkokios, nėra planų? Nu, ką aš žinau, nu, kur nors bus. Bus, kažkur, kažkada, tai kažką, taip neaiškiai, viską. Nu gerai, apie Viliuksą neklausinėjau. Kas ieško, tas randa. Iš viso 17 apdovanojimų. 17 nominacijų? Jo, nu ten 5 yra muzikantų, 5 apdovanojimų, o šiaip 12 tokių, vat, jau sakykime, rimtesnių. Tai... Tėtė, kalbam pirmą kartą įvyks, klausyk, tai kodėl tau kilo idėja čia jos surengti? Iš pavydo, kad vat, nepakviestas į mamą? Ne, tai... Ne, aš buvau pakviestas į mamą, aš buvau ten dalyvau. Dalyvau? Gerai. Jo, sudalyvau, tai gerai. Spratau, gerai. Tai, sako, gerai, sudalyvau. Party after party. Ne, tai žinai, nesinorėjo mamos vienišos palikti, tai... Jo. Nu, vėliau, dar kažkokių svarbių reikalų yra apie tėtį apdovanojimus ar... Oi, taip staigiai, tu nepareklamuoji svarbiausių dalyko. Aš dėl to labai pykstu ir netgi SMS sugaunu. Kokio? Vedėjas, kas vyras pasakyti. Vedėjas, kas bus. Palauk, reikia fanfarų, tuoj. Šiaip mes... Palauk. O renginio vedėjas bus... Mantas pats. Stonkus. Stonkus, tai. Mantas pats, Mantas Stonkus. Iki rytojaus. Rytoj apdovanojimuose prieikit prie Vilius, pasakyt, girdėjau tave per radiją, duok 5 ir Vilius duos. Davai, iki.